Treneriai, aš nežinau, turbūt tai buvo rungtynės, kur neturit jokių priekaištų savo komandai. Ar turit vis dėlto? Čia yra rungtynės, kur man po rungtynių kilo daugiau klausimų negu atsakymų. Tai tos bangos tokiu metu jau tikrai neturėtų būti. Aišku, žaidėjams buvo nelengva šitos rungtynės nusiteikti. Kaip jau kišenė yra ta vieta, tiesiog kovoji galbūt labiau dėl to, su ko nori žaisti play-offus. Bet yra dalykų, kurių negalima atleisti ir, aišku, žiūrint statistiką, 25 klaidos tokiu metu, tai man kaip treneriui daug klaustukų sukelia. Tai žaidėjai labiau norėtų su Lietkabeliu žaisti play-offuose, pagal matematiką? Ne, žaidėjai šiandien stengiasi, jie sugrįžo į rungtynės, kovojo, suolas, kiekvienas išėjęs davė tą energiją, bet ketvirto kelnio, ten 7 ar 8 minutę, tos 3 klaidos išmetant iš galo, nu, mane nužudė, tai ir komanda taip pat, ir žovai pabėgo ten 8-7 taškais, kur sumėti iš pokrepčio ir rungtynės baigėsi. Aš kaip per didžiąją pertrauką sužinojau priežastis, kodėl ta pirmoji ataka buvo tokia simbolinė ir jinai tiesiog tęsėsi bumsėjimu į parketą, tai man tada iš vis kilo klausimas, kokiu būdu iš vis žaidėjai galėtų dar bandyti ieškoti motivacijos, kai kišenėse švilpia vėjai, kai jie žaidžia be atlyginimų. Čia klausimas ne man, čia yra ne krepšinio klausimas, šitą klausimą direktoriui. Taip, bet jūs kaip treneris vis tiek žino situaciją, ne? Tai... Aš turiu mokėti išsisukti šitos situacijos, nuteikti jos aikštelį, kad rubiniai, kad jie aikštelį save atiduotų, kad šitas parketas užsidegtų. Taip, bet aš komentuodamas rungtynės sakiau, įdomu, ką Šernius pasakė per ilgąją pertrauką, kad jo auklėtiniai baigtų protestuoti, pradėtų ir gintis, ir kamuolį branginti, ir su visai kitokia akim žiūrėti šitas rungtynės, nes trečias kėlinys buvo ne visai nepanašus į pirmus du kėlinius. Taip, norėjosi su tuo trečiu kėliniu reiti į ketvirtą, bet, žinau, gal laiku nepakeičiau manų tokių va, visokių keistų klausimų, kur norėčiau sėsti dabar ir žiūrėti rungtynės, grįžęs namo, ko greičiau, nes nu, man buvo didelis klausimas, kas įvyko tą minutę laiko, kai mes iš niekur varžovui atidavėm 8 taškus, iš niekur. Tai šitoj vietoj galima būti, kas nori, treneris, bet prisimti kaltę dėl tos minutės aš tikrai neketinu ir visą šitą turėsim kartu su komanda tą vadinamą atkarpą, tikrai kiekvienas turės už kiekvieną klaidą atsakyti. Šiaip man patinka, kaip jūs save kalat šitoj vietoj, bet gal viskas daug paprasčiau. Jūs žaidėt su 7,5 krepšininko. Gadiliauskas lošė 10 minučių. Gal čia viskas daug paprasčiau, likus 4:33, elementariai gal baigėsi jėgos? Ir čia vat man klausimas yra, ar tikrai galėjo baigtis jėgos, nes nu, esam jauni, žaidžiam prieš vyresnius patyrusius, kurie nežaidžia galbūt tokiu tempu, ką mes jiems uždavėm trečią kėlinį. Tai sakau, po šitų rungtynių daug klaustukų. Gal tikiuosi galėsiu juos atsakyti. Justinas Jokminas nežaidė šiandien, atrodo, kad nežaidė ir Šiauliuose Pasvalyje, jeigu neklystu. Taip, taip. Kokios to priežastys? Šiek tiek yra išsimušęs iš ritmo, plus skauda petis, tai šitoje vietoje, kai ne ritme ir dar treniruotėse tikrai nekaip, tai norisi, kad žaidėjas įeitų ritmą ir aikštelį išėjęs padėtų. Laukia rungtynės su Kauno Žalgiriu pirmadienį, tos rungtynės nei jum, nei Žalgiriu ir vėl nieko nereikš turnyrinė prasme, dar mažiau nei šios reikš, tai kaip ten su motyvacijos paieškom? Manau, spręsim savo uždavinius po šitų rungtynių iškilusius. Kiekvienam iš tikrųjų žaisti prie Žalgirį, tai yra papildoma motyvacija. Ir nemanau, kad taupysimės, galbūt ta rotacija bus didesnė, bet žaisti su Žalgiriu visada smagu ir yra, kaip aš sakiau, treneris, tai daug naudingiau. Tu pasitikrini save, tu pasitikrini greičių, sprendimo, aikšteliai turi būti daug aktyvesnis, priimti daug greičiau sprendimus. Tai, ko reikia mano jaunimui ir aišku, vyresniem įeiti formą į play-offus. Į play-offus gali sugrįžti Digbe su Dimša? Manau, kad Dimša grįžti yra daugiau šansų dėl manų dar vis dar didelis klaustukas. Ne dėl manų, o dėl Digbel. Dėl Digbel.
Ir klausimas dėl varžovo, treneriai nekenčia šito klausimo ir niekada niekas nemėgsta garsiai kalbėti apie oponentą, kuris tarsi būtų parankesnis. Dabar, artimiausiu metu aiškės ar Lietkabelis, ar Juventus jūsų varžovas ketvirtfinalyje. Kuri iš šitų komandų jums neparankesnė pagal savo sudėtį? Atsakysiu, kaip ir visi treneriai. Ne pagal tai, ką jūs norite, bet neparankesnė pagal tai, ką jau patyrė šį sezoną. Matot, du kartus laimėjom prieš Lietkabelį, 4 kartus pralošėm prieš Uteną, tai neparankesnė Utena, bet iškritus pagrindiniam žaidėjui tikrai komandos veidas Utenos pasikeitė ir atrodo, kad Lietkabelis žaidintis tą tokį kontaktinį krepšinį mums labiau neparankus. Treneriai su pergalė, tai dvi skirtingos rungtynių dalys. Keliniai labai... gal keliniai. Gal ir keliniai, pasakyti. Jo. Kas lėmė tokius sviravimus šiandien jūsų akimą? Tai pirmus du kelinius mes viską kaip ir kontroliavom. Nebuvo ten jokių kažkokių tai problemų. Nei ten gynyboje, nei ten polime. Kaip sakant, važiavom savo ritmu ir važiavom. Ten 9 taškai, ir ten 12, ir ten kiek. Bet, aišku, trečiam kelinyje, na, man tokių atsakymų davė. Trečias kelinys prieš Prienų žaidžiant ir aš padariau iš tikro, manau, kad neteisingai pasirinkau strategiją gynybinę. Na, mūsų jau didelį privargo, ten, sakykime, nebespėdavo, nebesuspėdavo ir jie grįžo į rungtynės, bet, aišku, galbūt daugiau, kad Prienai labai kabinosi, mes tokie jau, nu, čia +10, ten keletą tokių nesėkmingų momentų, bet, aišku, labiausiai tai jie kamulius atkovojo. Tarčiam keli mes gavom kokių 10 offense rebound, tiesiog vienoje atakoje 2-3 kartus ėmėm, ten taip nedovanotinai. Tai va, ir gavom antrų šansus, jie grįžo rungtynės, pajuto, reikėjo tada galvoti vėl iš naujo. Ketvirtam kelinį reikėjo vėl keisti ir gynybą, ir sudėtis, ir rotuoti, ir daryti, ir ko tik ten nedaryti. Tai va, bet pavyko stabilizuoti tą situaciją ir ketvirtam kelinį mes susitvarkėm. Varžovai rungtynės pradėjo protestų dėl nemokamų atlyginimų. Kada pats sužinojote apie tą susitarimą dėl pirmos neorganizuojamos atakos? Prieš pat rungtynės, tai... Vis tiek žaidėjai turi dabar savo bendruomenę, savo, sakykime, žaidėjų asociaciją ir natūralu, kad na, taip negali būti iš tikro gyvenime, jeigu, kiek ten aš girdėjau, 3 mėnesius nemoka atlyginimo. Tai, nu, kaip čia, nu, visko pasitaiko, aš suprantu, aš ir pats turiu pareigas tam tikras visuomeninės, kaip klubo prezidentas, visko pasitaiko ir klubam, čia negali, kaip sakant, dabar... kažką sakyti, bet nu, reikia suprasti ir žaidėjus. Toj sezonas jau beveik į pabaigą labai rimta, paskutinės reguliaraus ir jeigu ten negauna žmonės 3 atlyginimų, dar ir 4, nu, tai ką į vasarą išės, bet tai natūralu, kad jie tokį padarė žestą, manau, kad jisai gražus, ten jis nebuvo, žmonės atėjo, žaidė, kovėsi, tikrai negali pasakyti, stengiasi, nebuvo nuleidę rankų dėl to. Ir tas, nu, aš kaip sakau, mes, krepšinis yra kultūros dalis, sportas yra kultūros dalis, o kultūros žmonės dažniausiai būna gerai piešia, gerai tapo, gerai žaidžia, kada alkani. Tai kita vertus, tai nėra, ne, nu, čia aišku toks humoras, bet tai va, tai, nu, ką, tiesiog truputėlį gaila, kad tokia situacija Prienuose ir tiek, linkiu sėkmės ir linkiu jiems išsispręsti šitos problemų. Likus 4,5 minutėms rezultatas dar buvo lygus, tada timeoutas ir 9-0 laimėjo tą atkarpą, praktiškai ten ir susikomplektavo savo pergalę. Per tą minutę kas ten atsitiko? Pasakiau, labai taikliai meskit ir labai gerai ginkitės. Ne, nu tai pasidėliojom ten, kur atakuojam, nes buvom truputėlį pamiršę, pametę galvas, kaip ką daryti, kur ten galima juos, kaip sakant, žudyti, o kur patiems nedaryti klaidų. Ir iš tikro padėjo, be abejo, ir ta gynybos pasikeitimas, ir polime ten, kur reikia mušti, tuos dalykus susitvarkiam. Tai smagu, kad gaunasi. Aišku, dar objektyvumo dėlė turbūt reikia pasakyti, kad varžovai ir paduso žaisdami 8 šiandieną, ypatingai ten daug 7 žmonės žaidė. Bet kaip jūs pats, pavyzdžiui, aiškinat, kur yra Prienų komandos magija šį sezoną, kai komandėlė su tokiom dabar, kaip jau žinom, ir algų problemom vis dėlto sugeba būti tokiais kovingais kaip trečiam kelny ir taip draskyti akis visiems? Tai matot, nežinau, čia magija, ne magija. Aš manau, kad visur, ar tai mes, ar tai Prienai, ar tai Žalgiris, esi ten, kur esi. Esi to vertas, ko vertas. Ir
Ir, na, gal labiau klausimas, kuo jie tokie magija, geri? Čia tik tai, aš, pavyzdžiui, senai magija jau, nu, man labai norisi tikėtis, jo, ten aš irgi man gera tikėti kalėdų stebuklų, bet vis tiek aš tikiu labiausiai darbu ir valdymu. Valdymu situacijos ir, ir gerų atlikimų darbo. O, o dabar pasakyti, kad, nežinau, prienai ten... Jo, nu tai, tai dirba žmonės, turi talento, turi žmonių ir, ir, ir turi įdomių žmonių, tikrai, nu tai darbuojasi, reiškia, kryptingai, teisingai, tai ką čia daugiau. Tik tai taip gali pasiekti kažką, tai šiek tiek daugiau negu esi vertas. Aišku, kita vertus reikia priimti tokią situaciją, nenoriu nuvertinti tikrai prienų darbo, bet galbūt kiti klubai nesužaidė daugiau. Kalbėkime apie tai, kad šiais metais galbūt nekiek prienai ten labai jau... magiškai kažką čia daro, kiek kiti klubai nežaidžia. Nesužaidė pagal savo galimybes, kai kurie. Tai nesinori čia plėstis toj situacijoje, aš gal net matyčiau šitą situaciją šitaip labiau. Iš savo pusės padarėt viską, ką įmanoma, kad užimtume trečią vietą, laimėjo dviejas iš dviejų paskutinių rungtynių ir dabar jau turbūt rytoj su visais krepšininkais rinksitės kur nors sodybui palaikyti Lietkabelio varžovus, dzūkus, turit žalius šalikus nusipirkę. Ne, nebežaisim, balius bus didžiulis, sėdėsim prie stalo ir ne, tiesiai į atkrintamasis. Jūs įsivaizduojate Utenos Juventus kaunasi dėl trečios vietos reguliariam sezone, ar galėjom kada nors gyvenime pagalvoti apie tai? Fantastika. Ta, ką aš lenkiu vyrams galvas, kad vieną žingsnelį dėjom link tos svajonės, kokią mes galim, sakykim, na, pasiekti, tai ten tai yra nuostabu. Bet be jokios abejonės, tai mes turim dar pasiruošti atkrintamosioms, kas be būtų mūsų kelyje. Reikia stengtis įveikti savo priešininkus. Dzūkam rytui gali šiek tiek pritrūkti motivacijos prieš Lietkabelį, jie neturi labai dėl ko žaisti, na teorinių ten kažkokių gal smulkių dzūkų variantų dar yra, bet, bet man atrodo, kad jau gal net ir nebe. Kiek labai linkit Lietkabeliui pralaimėti? Ne, tai natūralu, kad norisi, kad tu, tu žimtum kuo aukštesnę vietą reguliariam sezone, nesvarbu, koks čia priešininkas. Čia visi pradėjo kalbėti, kad gal mums parankiau čia kažkas, kažkas čia, sakau, man visiškai neįdomu, kas paranko, aš noriu laimėti kiekvienas rungtynės ir nesidairau. Ne, tikrai nelinkėsim ten kažkokio, tai neduok dieve, ten blogų dalykų, ten panežiu, ten jėzau, kokių traumų ar dar kažko. Ne, tiesiog žiūrėsi, jeigu jie bus verti, tos pergalės jie pasims, jeigu bus neverti, jie pralaimės, nu vat ir viskas, labai paprasta iš tikro gyvenime ir nesinori prisikurti kažkokių tai iliuzijų. Bet kad susirinksim žiūrėti, tai, tai tikrai taip, nežinau kaip žaidėjai, darysim treniruotę, kad nesusirinktų, nes nu, reikia neišsiblaškyti. Bet... Ir pabaigai, Gecevičius ketvirtfinalio startė greičiausiai dar nežais, kada tikitės jį apskritai susigražinti? Tai norėtųsi kuo anksčiau, kiekvienas toks žmogus su tokia patirtim, ypatingai atkrintamosiose ir su tokiu, sakykim, bagažu, tai jisai labai reikalingas, bet nu ką, neturim, tai neturim. Vat matote, mes jau neturim čia penkias rungtynės, nei jo, nei Kariniausko dar ilgiau, tai nu ką, ir žaidžiam. Vis tiek svarbiausia man pastatyti visą brandulį, visą komandą, kad net iškrytus dviem, tikrai nuo mūsų super lyderiam, gali tai pasakyti, buvusiam sezono viso metu, mes neturim, mes turim kažkokiu būdu rasti, pažiūrėkit, antras rungtynės mes metam virš 100 taškų. Tai reiškia, tas ir mūsų darbas kryptingas nėra jau toks neteisingas arba kažkoks blogas, nesugriuvo mūsų mašina. Tai dėl to smagu už vyrus. Sakiau pabaigai, bet iš tikrųjų jūs apgavau absoliučiai. Nu. Apgavikas pasirodo. Pratesimas dabar Klaipėdui. 78-78 Neptūnas su Šiauliais. Ir pratesimas. Tai, jo, tai wow. Potencialiai jūsų neaišku. Galimas varžovas ketvirtfinalį, jeigu jūs užimtumėt trečią vietą. Tai čia labai daug jeigu. Aš kaip sakau, reikia palaukti vis tiek reguliaraus sezono. Čia kažkas bando įteikinėti kažkokius tai ten regalijas jau ten geriausiam treneriam, žaidėjams. Sulaukit pabaigos. Aš taip norėčiau visiems palinkėti žurnalistam, kad nu, kažkaip tai turi būti seka viso ko. Vat kai baigsis reguliarus sezonas, tada galima už reguliarų sezoną, gal dabar gyga tenai, gal 30, tai yra, gal 33 taškių pataikys, ar išeisiu kokių 60 efo, tai jisai bus tas žmogus. Nu kaip pavyzdys, sakau. Treneri, jeigu jūs išeisite į finalą, aš jums užpilu pilną bako benzino ir padarysiu ne, nu, tai viską, kad jūs išrinktų geriausių metų trenerių. Ne, klausyk, Juventus dabar, jeigu išeitų į finalą, tai man tai yra, jau būtų pirmas žingsnis labai daug išeiti ketvertą, aš manyčiau.
ypatingai esamoje situacijoje, tai būtų fantastika išeiti ketvirtą, aš būčiau laimingiausias treneris pasaulyje. Ką jūs ten įteiksit ar neįteiksit, man iš tikrųjų nelabai ir įdomu. Aš kažkaip tai žiūriu, aš tai žiūriu daugiau, aš noriu, kad vat, komanda mes tą tampame, aš jaučiu, kad mes, nes teko persirantuo, teko po dviejų šitų vyrų traumų, Gecevičiaus ir Kariniausko, teko grįžti į pasiruošiamąjį laikotarpį, kaip vasaros laikotarpį, reikia du žmonės įvest, du žaidėjus naujus. Reikėjo viską iš naujo galvoti, sėdėti, mąstyti, kaip, kur, ką infiltruoti. Ir mes kažkaip tai, va, tai man tokie dalykai, ten tie visi, žinokit, kažkaip tai, geriau man neįtikit nieko šis metais. Man norėtųsi šitokio dalyko, man norisi paimti maksimaliai gerą rezultatą parodyti, gerą žaidimą, gerai gintis, gerai pult. Čia mano džiaugsmas iš tikro gyvenimo. Ne ten tie. Nežinau, gal kitiem labai svarbu ten medaliai, dar kažkas. Man svarbu matyti progresą, tobulėjimą, nes gyvenimas tai tikėjimas. Važiuojam, ačiū.